Laiko ratas nepaliaujamai sukasi ir sukasi. Jis išgrynina tai, kas gyvenime svarbiausia ir palieka mums kaip brangiausią likimo dovaną. Žmogus skaičiuodamas laiką kelia akis į dangų ir stebi saulės kelią. Mokykloje tradiciškai laiką žymi skambutis. Šiaulių Saulėtekio gimnazija su pasididžiavimu skaičiuoja savo metus. Šiemet mokyklinis skambutis į klases kvietė 35 kartą. Ne tik žmogui, bet ir švietimo įstaigai. Tai gražūs brandos metai. Mokykla turi atmintį. Jos istorija mena 1978 metus. Tai gimimas, pradžių pradžia. Įkurtai 16 viduriniai mokyklai iki 1990 metų vadovavo Algimantas Norkevičius. 1990 metais vadovavimą perėmė šviesaus atminimo direktorius Petras Baranauskas. Nuo 1998 metų mokykla pavadinta Saulėtekiu, o 2009 metais bendruomenės vizija tapti gimnazija buvo įgyvendinta. Nuo 2010 metų gimnazijos direktorė Jūratė Kašiuškienė. Aš manyčiau, kad mano gyvenimas iš tikrųjų labai giliai susijęs su Saulėtekiu, nes esu Saulėtekio bendruomenės narė ir jau nebe vienerius metus. Pirmiausia, tai esu šios mokyklos darbuotoja. Dirbu šioje mokykloje jau 10 metų. Šįmet gimnazija švenčia 35-ąjį gimtadienį, o aš švenčiu savo darbo 10-ąjį gimtadienį. Lygiai prieš 10 metų, 2003 metų vasaros pabaigoje, aš pirmą kartą įžengiau į šią mokyklą. Aš likau be galo sužavėta, ne tik išpuoselėtom erdvėm, ne tik nauja techninė baze, nes atėjau čia dirbti informacinių technologijų mokytoja, bet pirmiausia mane imponavo tuometinio vadovo asmenybė. Aš sutikau be galo komunikabilų, energingą, ryžtingą vadovą. Kartu su juo dirbome komandoje 7 metus ir išryškėjo jo pačios, sakyčiau, tokios gražiausios savybės, dalykinės savybės. Tai puikus vadybininkas, finansininkas, juristas, o žmogiškosios savybės iš tikrųjų labai geras žmogus. Tu štai net prieš 3 metus, kai tik pradėjau vadovauti šiai mokyklai, pirmiausia, mes atidavėm duoklę savo buvusiam vadovui Petrui Baranauskui ir įkūrėm jo vardu pavadintą fizikos laboratoriją. Bet tai buvo vienas iš kriterijų, dėl ko aš atidaviau savo širdį Saulėtekiui. Šitoje mokykloje dirba iš tikrųjų nuostabus, šiltas kolektyvas, kuris prieš 10 metų priėmė mane iš tikrųjų įskėstomis rankomis. Aš pasijutau čia sava. Ir šiandien aš galiu pasakyti tą patį, nes aš jaučiu kolektyvo palaikymą. O tai yra didžiulis pliusas kiekvieno žmogaus gyvenime. Bet tai dar ne viskas. Mano gyvenimo ratas su Saulėtekiu susijęs dar plačiau. Aš pati esu mama ir mano abu vaikai pasirinko šią gimnaziją. Šiai dienai mano sūnus jau yra Saulėtekio gimnazijos abiturientas, mano dukra mokosi 11 klasėje. Atsiprašau, 3 gimnazijos klasėje. Tai toks tas mano gyvenimo ir kartu Saulėtekio ratas. Saulėtekis 3 žodžiais. Labai sudėtingas klausimas, nes jį būtų galima apibūdinti labai daug žodžių. Bet tai energija, ryžtas, jaunystė. Tačiau svarbiausia, kad kiekvienos mokyklos istorija tai 101 mažų istorijų, kurias kūrė ir kūrė kiekvienas mokinys ir mokytojas, peržengęs Saulėtekio slenkstį. Buvusius abiturientus ištisas jų klases čia mena šalia gimnazijos šlamantis mokinių rankomis sodinti medžiai, Lieporių parke esantis kalnelis, prie kurio nei viena abiturientų karta
po paskutinio skambučio šventės ėjo pasitikti saulės savo ateities. Iš viso mokyklą jau baigė 25 abiturientų kartos. Vyriausiems mokiniams šiandien 50 metų, jauniausiems 15. Mįslingas šių skaičių skirtumas lepia 35 šio jubiliejaus metus. Ypatingai džiugu, kai stiprus mokytojų autoritetas taip veikia mokinį, kai paskatina rinktis tą patį gyvenimo kelią, tapti mokytoju, kai mokyklos suole išgyventa pirmąją meilę vainikuoja santuoka, kai prieš daugelį metų šią mokyklą baigia mokiniai, jai patiki brangiausią turtą savo vaikus. Tai neįkainojami įvertinimai. Šiaip su saulėtekiu mano gyvenimo ratas susijęs yra labai glaudžiai. 1978 metais aš stovėjau šitos mokyklos kieme, 2 F klasės būryje, kartu su mokytoja Veževičiene. Tai buvo mano pirmoji saulėtekio arba 16 vidurinės mokyklos mokytoja. Bet pirmiausiai šitą mokyklą atėjo mano duktė į 1 klasę. Po to už 2 metų atėjo sūnus, o dar už metų, man atrodo kažkur tai apie 2006 metus atėjau ir aš jau kaip mokytoja į šitą mokyklą. Saulėtekis 3 žodžiais. Koks? Šviesus, šiltas, tolerantiškas. Saulėtekio gimnazijoje dirbu nuo pat pirmų dienų. Ir taip turbūt net nesveikai pastoviai šioje mokykloje pradirbau 35 metus. Nuo pat pirmų dienų iki šių dienų. Kokia buvo mokykla, kaip atėjote ta pirmoji darbo diena, 1 rugsėjis, nes vis tiek? 1 rugsėjis man buvo jau 2, nes jau metus buvo atvykus Klaipėdos labai prestižinėje mokykloje. Tai šita mokykla buvo labai nauja, bet labai tokia, sakyčiau, biedna, tokia besikurianti, bet mes buvome jauni, energingi ir mums atrodė, kad viskas yra nuostabu. Kaip pasikeitė ta mokykla per tos 35 metus, kaip viskas keitėsi? Mokykla išgražėjo, pilna ta žodžio prasme, labai. Mokykla dabar tikrai turi nuostabią materialinę bazę ir dirbti sąlygos tikrai yra labai geros. O vaikų visada turėjome nemažai, aš manau, kad tai bus ir ateityje. Ir tikrai norėčiau, kad darbovietės keisti nereiktų ir galėčiau pasidžiaugti, kad šitoje mokykloje pradirbau tikrai labai daug metų. Kaip saulėtekį paminėtume 3 žodžiais? Gimnazija. 3 žodžiai. Kad tai yra? Kokia tai yra gimnazija? Jauki, sava ir jeigu kaip darbovietė, tai tokia, į kurią vis norisi grįžti ir niekada negalvoju, kad Dieve, kaip norėčiau kažkur kitur. Jaučiuosi gerai. Visi atrodo nori važiuoti kuo toliau, kuo plačiau pamatyti. O šitoje mokykloje turbūt nuo 2 klasės. Ir 2 klasėje, kaip atėjau, taip čia baigiau šitą mokyklą. Bet kitaip grįžau. Aš čia lankiausi nuolat. O kaip? Kaip? Iš tikrųjų visada ateidavau į klasiokų susitikimus. Ir labai smagu būdavo matyti, kaip mokykla keičiasi. Ir galvoju, mūsų 16 vidurinė kažkada patapo saulėtekio. Iš pradžių turbūt buvo vidurinė. O po to jį patapo gimnazija. Tai va čia turbūt buvo įvykis ir labai smagu buvo ateiti pas tos pačius pažįstamus mokytojus iš tikrųjų. Bet štai gimnazija vėl ir vyresnysis sūnus Adomas atėjo, bet to jis lankė krepšinį ir čia jis iš tikrųjų išskleidė sparnus. Visi klasiokai, visi vaikystės prisiminimai, mokytojai ir labai smagu atėjus pamatyti, kad dar yra mokytojai, kurie mane mokė. Mano gyvenimo ratas iš tikrųjų su Saulėtekiu dabar labai susijęs ir manau visą laiką tai bus, nes nežinau kodėl, bet man kiekvienas rytas, kai aš atsikeliu, primena Saulėtekį. Galbūt pati smagiausia diena, galėčiau pasakyti, kuri buvo man atsitikusi, jei galima taip pasakyti, tai buvo, kai mane išrinko mokyklos prezidentu. Tai
dabar, iki dabar, kiek aš nugyvenau gyvenimą, tai tikriausiai pati geriausia gyvenimo diena. Man asmeniškai Saulėtekis yra visa, kas gali būti geriausia. Čia 4 žodžiai, bet nežinau, kaip sutalpinti 3 žodžius. Neįmanoma sutalpinti visų jausmų, kuriuos man kelia Saulėtekis į 3 žodžius. Nes būdama dar maža mergaitė, 6 metų, mama mane paėmė už rankos ir atvedė į savo pačios buvusią mokyklą. Tuo metu ji dar buvo Saulėtekio vidurinė. Tai nuo to ir prasidėjo mano gyvenimo šioje mokykloje, dabar jau gimnazijoje. Ir čia jau prabėgo beveik 12 metų. Ir iš tikrųjų dabar, kai pagalvoju, tai net šypsena kyla ir yra labai keista, nes tie metai prabėgo labai greitai. Atsimenu dar, kaip maža būdama ėjau ir bijojau, nes nežinau, ko čia laukti, ko tikėtis. Bet iš tikrųjų labai džiaugiuosi, nes mūsų pasitiko superinė auklėtoja Diana Knežaitė, kuri direktoriaus amžinatilsio Petro Baranausko dėka liko iki dabar mūsų auklėtoja. Tai ji pažįsta mus kaip nuluptus, o mes čia jaučiamės kaip antruose namuose. Čia galime save išreikšti ir aš tikrai nesitikėjau, kad aš, tokia maža gležnutė, tapsiu stipri, turėsiu savo nuomonę. Ši mokykla mane užaugino. Aš dabar galiu jaustis labai stipri, tvirta ir man tiesiog labai gera čia būti. Taigi didžiausi sveikinimai ir tikiuosi, jog jūs išliksit tokie šilti ir malonūs. Kaip Saulėtekį pavadintum 3 žodžiais gimnazijoje? Šauniausia, šilčiausia ir tikriausiai čia renkasi kūrybingiausi vaikai. Laiko ratas ir toliau suksis. Jame visada bus vietos Saulėtekiui, sujungiančiam praeitį ir dabartį, su viltimi laukiančiam ateities.